smagu laimėti, išvykoje prieš gerą komandą, kuri rodo gerus rezultatus. Fizišką komandą ir manau daug lėmė šiandieną labai fiziškumas. Galbūt trečiam kelinį jie buvo geresni už mus ties šituo aspektu, bet kai sugėrėm po to gale vis tik vėl atsakėm jiem tuo pačiu ir gale smulkmenus realiai nulėmė ir kiek daug šiemetų galų pralošėm, šiandien pagaliau galėjom pasidžiaugti pernai. Apie tą paskutinę minutę, kokios tos smulkmenos ir buvo svarbiausias, kad pavyko šiandien nulaužti savo pusėj? Kovoti kamuolius, nes keitėmės mes gynyboje, keitėsi kažkiek ir jie. Nemažai gynyboje paėmėm polime kamuolių gale su rolu gynyboje. Puikiai ėmėm kamuolius, tiek Kynanas ir Bredis, tas penketukas, kuris buvo gale, puikiai atliko savo darbą ir, sakykime, taip, ten pramesti metimai dar kažką gali galvoti, žiūrėti geresnį perdavimo kokybę, bet gale vis tiek žaidžia ne šitie dalykai, fiziškumas atkuoti kamuoliai. Per pirmus tris kėlinius Valencija pelnydavo po daugiau nei 20 taškų, ketvirtajame tik 15, ar kažką gynyboje keitėte? Galbūt, žiūrint pirmą pusę, tikrai per daug praleidom su tokia energija, kaip pradėjom, tai galėjom ir daugiau pasidaryti pranašumą, nes buvom tikrai geresni iš energijos pusės, bet antro kėlinio gale berods ar kažkur šiek tiek pametėm ritmą, plus ir trečio kėlinio, kur kažkiek polime padvėjojom, kas yra šiemet mūsų problema ir neužtikrintumas, kur kažkur geresnį priimti sprendimą, jeigu laisvas mesti krepšį, o jeigu matai du žmonės nusimesti perdavimą, tai o gynyba, tai sakau, ypač gale keitėmės daug ir tas pasiteisino. Kaip atrodo, trečiajame kelinyje jau perlaužinė rungtynės su Valencija. Kas padėjo išlikti kartu tokiu momentu, kad varžovai nepabėgo ir galiausiai paėmė tą pergalę? Nu, tikrai buvo momentas, kad emociškai ir ritmo kontrolė buvo perėmė Valencija. Tas tikrai pakėlė fiziškumą po dviejų kėlinių, pasijungė ir areną, plus mūsų keli blogi sprendimai, polime, klaidos, nepataikymas, blogas perdavimas, ant greito nubėgo Valencija, kaip ir sakau, momentumas, tas buvo jų pusėj, bet laikėm fiziškumą, tikrai bandėm spausti, priversti juos irgi klysti, nepaleidom to dalyko ir su geru fiziškumu sugrįžom į rungtynės, o gale, kaip ir sakiau, kad jau buvo arba ten, arba ten. Kinas Jonas stipriai patraukė ketvirtajame kelinyje, ypatingai savo tritaškiais. Kiek yra ramu turint komandoje tokį lyderį, kai žinai, ką mums duoti kamuolį tokiais momentais? Jeigu pataiko, tai ramu. Jeigu nepataiko, reikia kovoti kamuolį, ką, manau, šiandien visa komanda darė neblogai tikrai. Jūsų pergalė sutapo realiai su mergaitės Agotos radimu, galima sakyti, dvigubas dublis. Tai atsirado? O tai net nežinau, labai geros naujienos, džiaugiamės dėl mergaitės, kad atsirado ir tikrai labai aktuali tema visoje Lietuvoje ir liečia mus visus. Apie krepšinį net negirdėjau klausimą, tai džiaugiuosi labai dėl to.